Onkologinės ligos neplenkia net vaikų. Tada nerūpestinga vaikystė virsta dideliu išbandymu, o jaukius namus pakeičia ligoninių sienos. Labdaros ir paramos fondas Mamūnija žengia didelius žingsnius, siekdamas įkurti sergančio vaiko šeimos namučius su onkologinėmis ligomis kovojantiems Lietuvos vaikams. Vaiko onkologinė liga tai ne mėnesio liga, tai yra metų liga, metai, du metai, kai šeimai tenka išsiskirti, kai šeimai tenka dideli išbandymai ir kartai šeimos tiesiog neišlaiko, net laiko to krūvio, išyra, kenčia kiti šeimoje esantis vaikai, todėl mums labai labai svarbu suburti šeimą ir išlaikyti ją stiprią ir padėti tuo pačiu vaikui sveikti. Vaikai onkologinėmis ligomis susirga įvairaus amžiaus, iš skirtingų miestų, skirtingų visuomenės klasių. Ir visus juos lyga atveda į Vilniaus Santariškių kliniką. Kai vaiko gyvybė atsiduria pavojuje, šeimai labai svarbu būti kartu. Deja, šią galimybę turi ne visi. Mes turėjom tokius kelius, gal tokius mano patirties, tokius gana skaudžius įvykius, kai vieno berniuko tėtis sergančio vaiko man papasakojo, kad jisai pasigodė tiesiog, kad jisai miegojo naktį žiemos metu mašinoje, nes labai norėjo būti šalia savo sūnaus ir tiesiog neturėjo kur apsistoti. Ir toks pasakojimas mane sujaudino ir iki šių dienų aš tiesiog jau pamiršti negaliu, nes tokių pasakojimų yra ne vienas, tokių istorijų yra labai daug. Onkologinė liga niekada yra nelaukiama ir neplanuojama. Ir šitam pavadinime šeimų namų čia yra užkoduotas visas tas poreikis – šeima ir namai. Ligos metu šeima turi išsiskirti, nes vienas tėtis ar mama lieka ligoninėj, slaugyti vaiko, prižiūrėti būtent ligoniuko ir būti su juo, o kitas lieka su likusia šeima, dažniausiai broliai, seserys, lieka namučiuose, juos reikia irgi prižiūrėti. Šeimos namučių idėja gimė atsiradus dideliam poreikiu ir iš šeimų patirties. Kasmet Lietuvoje susirga apie 100 vaikų. Apie 20-30 jų su vienu iš tėvų nuolat gydosi Vilniuje, Santariškių klinikų vaikų onkohematologijos centre. Jų gydimas trunka maždaug pusę metų ir gali tęsis net iki 2. Ir šiandien aš tai labai džiaugiuosi, kad mes turime tą pradžią, būtent tas istorijas tokias, nuo kurių galim ir atsispirti, ir iš tikrųjų, kad tai to labai reikia. Nes ir ne vien tik tom istorijom remdamiesi, mes sprendžiam, kad to reikia. Iš tikrųjų, tam pritarė visi medikai, pritarė ligoninių vadovai, kad tokių namų reikia ir kad jie tikrai Lietuvai yra būtini. Tokios praktikos Lietuvoje nėra, dėl to Mamūnija tai daro labai didelį ir labai svarbų darbą. Tokį tiesiog neįsivaizduojamo dydžio darbą, kur bus iššūkis mūsų visai visuomeniai, kad parodyti, kaip mums tai yra svarbu. Šeimos namučių statybos numatytos Santariškių miestelėje. Mums labai svarbu, kad ta vieta būtų arti ligoninės, kad vaikai, kurie sunkiai vaikšto dėl ligos komplikacijų, galėtų pasiekti be kažkokio kito ypatingo transporto, pasiekti namučius arba ligoninę. Tai, kad tai būtų paprastas susisiekimas, kad vaikai, kurie irgi nevaikšto, tarkim, vežimėliuose, irgi galėtų lengvai pasiekti ir kad mes bet kuriuo atveju galėtumėm gauti ekstrinę medicininę pagalbą iš ligoninės tiesiog. Tai turėtų būti viskas šalia, lokaliai. Jaukia aplinka ir artimieji šalia vaikui padės bent trumpai atitrūkti nuo minčių apie lygą. Mes numatome labai daug veiklos tam, kad visa šeima, visai šeimai padėti išlaikyti šeimą, kad padėti sveikti vaikui, nes manome, kad vien tik tai vaiko problema, tai nėra vieno vaiko problema, tai yra visos šeimos problema. Ir būtent šeimos psichologinės klimatas, psichologinė būsena, jų buvimas kartu, brolių, seserų, tėvų, tai yra turbūt mums labai svarbu, nes tai padeda vaikui sveikti. Onkologinių vaikų namai būtų ta vieta, kur jie sveiksta visi kartu. Kur nereikia sakyti, kada tėtis atvažiuos, ar šiandien tu liksi, ar mamytė liks, ar brolis pamatysiu, ar jį tik tai po mėnesio dviejų pamatysiu. Ir ta visa liga tuomet neišskiria šeimos, o sujungia, suvienyje, ir taip vaikų žymiai greičiau, vaikai greičiau sveiksta, ir šeima greičiau sveiksta, nes tai yra ne tik vaiko liga, tai yra visos šeimos klausimas. Kitas svarbus dalykas – šeimos namučiuose planuojama rengti pirmąjį Lietuvoje vaikų onkologijos informacinį centrą.
didžiausia bėda susirgus vaikui, kai tėvai neturi visiškai informacijos apie pagalbą, apie galimą pagalbą, apie ligą, apie daugelį dalykų, kurie juos neramina. Ir medikams tai yra didžiulis krūvis tai paaiškinti, tiesiog jie kartais neturi laiko. Ir tai būtų galbūt nuimtas labai didelis darbas ir krūvis nuo medikų pečių. Tėvams informacija yra tiesiog būtina, nes tau visas pasaulis pasikeičia, kai tu sužinai, kad tavo vaikelis serga vėžiu, serga onkologinė liga. Ir tau tuomet kyla klausimas, kodėl man, o kas dabar laukia, o kas ta chemoterapija. Jeigu tu esi nesusidūręs su tuo, tai iš tikrųjų gali labai daug baimų sukelti. Šeimos namučius vieno aukšto namą numatoma statyti maždaug 2 km spinduliu nuo Santariškių klinikų Vilniuje. Mes esam paskaičiavę, kad Lietuvai užtektų 8 kambarių, kuriuos mes numatome įrengti. Skaičiavimai yra padaryti remiantis Europos patirtimi, kadangi visose beveik Europos šalyse tokie namai yra. Šeimos namučiai tai ne tik graži idėja. Šiam projektui gyvendinti jau padėtas stiprus pagrindas. Šiuo metu Mamunija laukia leidimų, kad galėtų prasidėti statybos. Jeigu mums padės vyriausybė ir Santariškių ligoninės vadovai, tai manau, kad dėl sklypo pačio skirimo, tai manau, tie darbai labai greitai pajudėtų. Mes tiesiog laukiam atsakymo, kaip galėtumėm, kad turėtumėm jau kažkokį atsakymą dėl žemės sklypo, kur kreipiamės ir į savivaldybę, kreipiamės ir į ligoninės vadovus šiuo klausimu ir pateikėme ir projektą. Tai pritarimas tam yra, bet tik tai laiko klausimas, kada tas sklypas bus paskirtas. Ir tuomet darbai iš karto pajudėtų, nes mes turim jau kažkokį tai pradinį kapitalą, su kuo galėtumėm pradėti dirbti. Lėšos šeimų namučių statyboms renkamos įvairiais būdais. Štai išleistos knygelės Pasakų namučiai, kurioje publikuota 21 iliustruota pasaka, pardavimas taip pat prisidės prie projekto įgyvendinimo. Išleidome savo naują pasakų knygelę, kuri labai labai džiaugiamės, nes iš tiesų tai buvo toks širdies darbas ir gana sunkus ir ilgas darbas, nes projekte dalyvavo labai daug jaunų žmonių, autorių. Mokslas žengia į priekį, todėl tobulėja ir onkologinių ligų gydymas. Nepaisant to, sunkiems ligoniams visada labai svarbu žmogiškumas ir artimųjų palaikymas. Tiesa, dažnai žmonės tiesiog nežino, kaip bendrauti su onkologinėmis ligomis sergančiais vaikais. Nebijokite mūsų, vėžys yra neužkrečiamas. Mes visą laiką labai laukiame ir tikrai niekur nesislepi. Ir skambučiai palaikymas yra svarbus gydymo etape, nes tėvams irgi, kad jie nepalūštų eidami šituo keliu, vaikams, kad jie suprastų, kad jie nepasikeitė. Viskas, vis tiek pasaulis nepasikeitė vien tik dėl to, kad tu esi sergantis, ar tu esi sveikas. Ar po chemoterapijos kurso vaikui geriau ir jisai laksto, žaidžia, žingeidus lygiai taip pat kaip ir sveikas vaikas. Prisidėti prie Mamunijos iniciatyvos įkurti sergančio vaiko šeimos namučius gali kiekvienas. Skirdamas asmeninę auką arba įsigydamas knygelę Pasakų namučiai.